Jo, aš dabar matau tą klausimą, Ruslanui ačiū. Jis prašė, kaip galbūt kažkur video. Tai va, pažiūrėjau video, kuriam jūs kalbėjote apie talentus. Tai kaip suprantu, esmė, kad tik sunkiai dirbant galim pasiekti rezultatų. Bet man tokia mintis neduoda ramybės. O tai kaip reikia rasti tą būtent savo talentą, juk negalime visi būti prezidentais, gydytojais, mokytojais ir taip toliau. Taigi, Ruslanai, ir tavo atsakymas, ir visiems verslo BC, be abejo, mokiniams. Taigi, čia ir yra didžiausia problema, aš nežinau, kodėl taip atsirado mūsų gyvenime, kad tu gali tapti bet kuo ir taip toliau. Nu, kaip aš galiu tapti moterim? O aš gražia ir tikra moterim. Nu, kokiu būdu? Išsioperuoti ką nors? Nu, bet tai čia absurdas. Tai yra absurdas. Mes negalime eiti prieš prigimtį. Bet prigimtis nėra tokia, kai mūsų įtikinėja, pavyzdžiui, religijos, kažkokia tai ten, nežinau, vyriausybės kažkurios, tai ne, diktatoriai, kai kurios šeimos nariai. Tu nevykėlis, tu būsi va šlovėjų, nes nebaigi mokyklą. Tai čia visiškai ne tai, ką aš noriu pasakyti. Mes turim, privalom ir galim būti tik tai savimi. Dabar kas aš esu šiam pasaulyje, kas? Va štai kur klausimą reikia aiškintis. Ir galbūt aiškintis ne vieną dešimtmetį. Kasgi aš esu? Kur pradžia? Mane dažnai klausia. O kaipgi pradėti, Evgenijau? Tai pradėkit nuo paprastų bazinių dalykų. Pavyzdžiui, jeigu Virginijus paklausė, tu vyras ar moteris, sakys, nu, aš žinau, jis sakys, nu, vyras. Tai jau čia mes išsiaiškinome, bet yra žmonių, kurie nežino, jis vyras ar moteris. Tai reiškia, jis net tų bazinių dalykų apsičiupinėti negali ir nesupranta. Taigi čia yra principinis klausimas. Toliau, ką tau patinka daryti? Tu nori, tarkime, yra septynios energetinės struktūros žmonių. Yra, tam tarkim, sakykime, daktarai, gelbėtojai, yra menininkai, yra sisteminiai žmonės. Tai nėra blogų žmonių, nėra geresnių septynių lygių. Vėlgi, sakau, mes neskirstum geras, fainas, blogas. Ne. Direktorius nėra geresnis už darbuotoją, ar darbuotojas nėra blogesnis už kažką. Visiškai čia ne taip. Čia kiekvienas turi būti savo vietoje. Yra skirtingų žmonių. Ir jūs turite gryninti, kas jūs veža. Ar jūs esate daugiau meno žmogus, toks polėkį turit? Ar jūs kūrybos žmogus kažkokios kitos? Ar jūs iš tikrųjų jums patinka struktūrizuoti? Ar jūs esate išradėjas mechanikas? Mes verslo klasėje testuosime, duosiu testus, jūs testuositės, suprasite vis daugiau save ir jums tai labai palengvins, išvengsit daugybę klaidų gyvenime, kur eisite ne tuo keliu. Kas buvo ir mano gyvenime, kur aš jau ne tuo keliu, blūdinau, ieškojau kažko tai ten išorėje, o ne viduje. Tai todėl atsakymas yra pats svarbiausias, turbūt gyvenimo čia klausimas, kam aš čia esu, ką aš turiu padaryti. Ir mes to turim gryninti. Bet kaip išgryninti, kada mums sako ir įtikinėja visiškai nebūtų dalykų, čia sako, jeigu tu neturėsi aukštojo, tai tu čia negausi darbo. Kad kažkaip visą laiką gaudavau darbų, kokių tik dirbau ir neturėjau aukštų keturis nebaigtus aukštosius turiu ir ką. Niekada tam netrukdė niekam, niekada niekam netrukdė. Niekada nedirbau nei kasininkų, nei ten pardavėjų kažkokių, tai ten nepriėmiau nei tokia vieta, sakau, vadybininkas, vadovas, filialo, direktorius, tai kaip. To, kad asmeninės savybės, to, kad natūra, todėl, kad prigimtis kitokia. Organizuoti, vadovauti, jo, tai yra atsakomybės prisimimas didžiulis už visus, už viską. Tai yra savybės. Tai gerai, kad pas mane, nu, tokia natūra galbūt buvo nepasiduoti, bet mes, kai kurie žmonės dažniausiai yra užgožiami. Ir reikia gryninti save. Ir todėl visiškai, nežinau, aš niekada negarantuoju nieko, bet aš visiškai nesutinku su tom, kad mes gali būti bet kom. Mes galim save laužyti, galim save versti, galim stresuoti, depresuoti, sirgti ir ten, nežinau, žalotis, bandydami būti tokie, kokie mes norim, per protą, arba dar baisiau, bandydami būti kokie nori kiti. Bet jeigu mes neįsim savo keliu, mes nepatirsim niekada nieko, nenueisim niekur. Tai yra svarbus dalykas. Todėl nesvarbu ne to, ko tu nori, tu svajoji ar įsivaizduoji. Svarbu, kas tu esi ir kaip tai šiame gyvenime. Šioje žemėje. Jo? Kaip tai realizuoti? Realizuoti, va štai kur klausimas. Ir faktas, kad ne visi gali būti verslininkai. Čia faktas. Todėl dabar baigiam ir čia nukreipsiu video, o važiuojam toliau. Reikia mums išsiaiškinti, kas yra tas verslininkas. Pirmas dalykas, rašykite savo. Verslininkas kaifuoja nuo problemų. Jis nemato savo gyvenimo. Išskyrus kaip, kad duokit man kuo didesnį iššūkį, kuo didesnę riziką, kuo didesnę problemą, yra man seilės tįs, kaip aš noriu ją spręsti. Jeigu versle viskas gerai, man nuobodu, aš einu baliavoti, problemų nėra, man čia nėra ką veikti.
tai yra esmė. Štai kas, todėl, kad kitoks žmogus negali sukurti jokios kompanijos. Nes jam visur stresas, jam visur problema, nedaug dievė, kad tik tai nieko neatsitiktų ir taip toliau. Reikia suprasti save, pripažinti savo. Aš per šius mėnesius, kai būsite kartu su mumis, jūs įsigryninsit. Na, aš kalbu dabar apie esminį dalyką, kas yra tas verslininkas. O tas, vat, kuris ne vadovas, sprendėjas ir taip toliau. Direktorius, pasakykime. Čia galit pavadinti kaip norit. Tai nekalbu apie akcininką, tai aš nekalbu apie darbuotoją ir nekalbu apie savo srities specialistą. Aš kalbu apie direktorių, tavo verslo organizatorių, vadovą, tas, kuris apsiema atsakomybę už visą verslo struktūrą. Niekada nebus laimingas žmogus, jeigu jisai nekaifuoja nuo problemų. Jis sako, wow, wow, ir kuo didesnė problema, išsprendžiau, tuo laimingesnis jaučiuosi. Pamenat, iššūkiai ir taip toliau. Štai kažkas, kas yra svarbu suvokti. Pas mūsų verslininkas tai kažkoks toks tingintis, kažkoks gudrus veikėjas, kuris kažkaip kitus visus išnaudojo. Toks pats, kaip ten sako, dirb dar geriau ir tavo vadovas nusipirks naują BMW. Nu, tas lietuviškas anekdotas toksai. Tai va toks va, kažkoks toks tinginys, nieko nedaro, sėdi namie, keliauja su BMW važinė naujų, o kažkokie darbuotojai viską už jį daro. Ne, čia tokių nėra. Ir nerasit. Aišku, kai tu esi, pavyzdžiui, ten kažkur tai dirbi ten, ir tu nematai, net nekomunikuoji, ir to vadovo net galbūt nebuvai pasisveikinęs, tai tu gali įsivaizduoti, ką nori apie tą žmogų, bet iš tikrųjų nėra taip. Ir labai paprasta. Kiekvienam, jeigu kažkas iš jūsų arba kažkas jūsų aplinkoje mano, kad jis žino geriau už kažką, duokite jam galimybę. Aš visą sakau, norite užimti tą vietą? Visada galite. Ir aš tik džiaugsiuosi. Bet norinčių neatsiranda ir niekada neatsiranda ir to vadovo. Ir jūs, jeigu jūs manot, kad jie šikniai ir blogai dirba, eikit, užimkit, padarykit, dirbkit gerai. Čia, aišku, ginčytinas dalykas, visi mėgsta labai ginčytis, ieškoti kažkokios tiesos. Tiesos nėra, yra faktai. Faktai, kuriuos reikia analizuoti. Verslas turi būti faktas. Pilnas, statistinis, su skaičiais. Tokiu požiūriu žmonės, ir ką aš pastebėjau, kai mes, vat, pavyzdžiui, video kėlėm iš Los Andželo, kur aš rašęs prie tų mašinų, ir aš pastebėjau, kad jeigu komentuoja arba rašo kažkas verslininkų, turintis žmonės verslą arba mylimą veiklą, jie sako, o, fainai, bičias pavaryk. Bet visi, kurie dirba samdomą darbą, sako, a, lohas ten ir taip toliau. Keista, jiems nesinchronizuoja įsismegenės, tai reiškia, aš dirbu samdomą darbą, nepatenkintas savo pajamų šaltinių, tom pajamom, kurias gaunu, ir tyčiai reikiuosi iš kažko kito, kuris keliauja, turi verslų, turi fondų, padeda žmonėjams, gali sau leisti tai daugybę dalykų, nesubiu daryti nemokamai dalykų, ir aš sakau, laikau jį durniu. Tai kaip suprasti, tai ar, žinot, tokia, sinchrono nėra, sinchronizacijos, tarp to, kai tu turi ir ką tu šneki. Arba ką tu galvoji. Visiems linkiu sinchronizuoti save. Pripažinti, tai labai sunku. Pripažinti. Kol nepripažįsti, kad esi lohas, nu, toks lohas, žinot, yra toks žodis kaip lopas ar kaip čia, kad, nu, esi durnius. Aš visada mėgstu pasijus durnių. Mažiausia, 2-3 kartus į savaitę. Tam, kad gauti naujos informacijos. Nes jeigu aš manau, kad aš viską žinau, o aš sakau, taip, aš kvailas, nesuprantu, prašau, man kažką patarkit, pasakykit. Tai yra didesni žmonės, kažkokie tai mano mokytojai ir taip toliau. Tokia, aš sakau, aš nesiginčiu, aš nesakau, kad nes jie didesni, jie daugiau uždirba, jie yra didesnės asmenybės ir kaip aš galiu, žiūrėdamas į juos, aiškinti jiem, kad aš žinau geriau. Tai yra neadekvatu. Jeigu aš mažiau uždirbu, mažiau turiu, mažiau pasiekęs, tai kaip aš galiu su jais ginčytis? Aš negaliu, aš turiu sakyti, ačiū, kad skirit man laiko, ką aš blogai darau. Aha, čia blogai, čia blogai, čia blogai, gerai, einu tvarkyti. Jeigu jūs mokėsite tą įgūdį, savyje išlavinsit, būti va to tokiu, žinot, durnium kartais, jūs pasieksite didžiulio aukštumo. Aš kažkada buvau irgi žinodavau, kad aš galiu ir įrodydavau ir pasiekdavau, bet būdu aš nelaimingas, darbuotojai nelaimingi, nu tik pinigų uždirbam daug. Bet ar verti jie to, kad jeigu visi nelaimingi? Visiems stresas, diktatūra, taip, tikslą pasiekdavau aš. Bet nebūdavo nelaimės, negero susitarimo, nieko, tai ar tai vertė yra, nėra vertė. Todėl labai svarbus dalykai. Gal imu per aukštai. Gal jūs tikitės kažkokio tai kitų dalykų, kad vat, kaip čia parduoti iškiš produktą prekę, mes prie to prieisim, viskas tai yra nesudėtinga, papasakau savo realias istorijas, kaip ką aš darydavau, jūs padarysite savo paralelės išvadas, tas labai irgi svarbu. Bet vis tik tai grįžtam prie to verslininko, tai irgi yra tai žmogus, kuris kaifuoja ir nori spręs problemas. Kas pasiekoje turi būti jums išaiškėti, kad jūs iškart vėlgi keičiat savo verslą sritį.
Nes vienoj verslo srityje produktas, paslauga, jūs norite spręsti problemus. O kitur ne. Nu, pasakykite, nu, jeigu būtų kažkoks labai nuostabus, kuris jūs patinka verslas, nežinau, kelionių kokia nors ten, pavyzdžiui, agentūra, jūs taip gal faini, žmonėm kelionės, jūs pasiruošę spręsti įvairias problemas. Bet jeigu tai būtų, pavyzdžiui, nežinau, ten kokia nors gyvūnų skerdykla, ir jums būtų daug pinigų, tai jūs tik pinigai motyvuotų, bet nebūtent nespręstas problemas, jums nepatinka galbūt tavo tokia, va, nežinau, tokia veikla. Jūs tai koreguoja, aš ir noriu jūsų koreguoti. Nes kai mes suvokiam esmę, tada mes susikoreguojam ir todėl aš irgi dariau tokią veiklą, kuri mane pripildo, kuri man patinka ir aš galiu čia spręsti problemas, bet gal man pasiūlyti kažkokią tai kitą veiklą, verslą ir kol būtų didesnės pajamos, aš nenoriu ten spręsti problemų. Bet jeigu aš nežinočiau, kad būtent tas verslų žmogus, tas žmogus, kuris prisima atsakomybę, vadovas, direktorius, jis turi spręsti problemas, o ne gyventi ir mėgautis gyvenimu, o kitiems dirba, taip niekada nebūna. Aš pasirinkdavau neteisingai. Veikla verslus, jas man pabosdavo, nusibosdavo, nors ir visur augdavo, visur turėdavo rezultatą, bet man taptavo nuobodu, neįdomu, aš nenorėdavau daugiau augti. Keista. Kol nesupratau šito dalyko. Tikiuosi, jūs irgi taip pat teisingai interpretuosit tą, ką aš kalbu. Taigi,